atkrintamasis. Ir apskritai, norint kovoti 13.5. Ir tiek Julius Kazakauskas ir Karolis Guščikas puikiai tą daro. Čia Martyno Echodo. Dėjimas iš viršaus 19-metis. Drebina. Tomas Lekūnas. Puikus perdavimas Echodui į erdvę. Ir labai emocionaliai reaguoja šį epizodą Tomas Lekūnas. Iškiai puikus perdavimas ir Kaširvas. Persveria rezultatą. Didesnių skirtumų. Deivino Reidas ir Gražus. Taip veikia Andrejaus Urlio papulimas šiandien. O čia Sabeckis smeigia dar vieną tritaškį. Stapolius Danisevičius. Dar vienas geras Sabeckio epizodas. Bona. Čiūlį perdavimas kamuolys. Sabeckis iš toli. Trys taškai. Žiniai gali dar kartą išsiveržti pirmin, tą ir daro Devinas Petersonas. Netiklus Donatas Sabeckis į kraštą Čepuliui. Čepulius gauna bloką nuo Juliaus Kasašiulių rankose. Gražus Sabeckio perdavimas, dar gražesnis blokas. Anatolijus Kaširovas baudžia varžovą. Ir kitame aikštės gale tas pats Kaširovas atidirbęs gynyboje. Krepšio šį kartą į lentos kampą. Žvilgsnis į arbitrus, pražangos nėra. Gražus perdavimas Mačernis. Du taškai. Jucikas klysta. Čia nėra pražangos. Geivinas gauna bloką, bet Karolis Guščikas. Sastamas Lekūnas labai jau gudriai bandė atiduot kamuolį. Viskas baigėsi klaida. Didesnės svarbos šiuo atveju yra ne Lytiškio, o Šiaulių klubui. Guščikas blokuoja Petersoną. Danisevičius. Gražiai pradeda polenta, dar du taškai. Yra pelnė taškai, trečiame keli, atsiprašau, ketvirtame keli tokie. Iš 25, 0 iš 11. Andrė Rūkis galėjo, Džeimsas Geivinas. Jis solidesniais. Čia štai tokia ataka, Julius Kazakauskas ir Karolis Guščikas. Atkovotų kamuolių magnetai dabar suranda vienas kitą ir... Jucikui Kazakauskas. Skripšinio entuzijasam, kurie stebėjo šias rungtynes tiesiogiai.